karšto vandens sistema atlieka dvi funkcijas pagrindinės. Tai ji tiekia karštą vandenį būtams ir patalpoms daugiabučiuose namuose ir kitose patalpose, o taip pat užtikrina įrengus vonios šildytuvą, kuris liaudyje vadinamas gyvatukas, vonios patalpoje reikiamą temperatūrą. Ir jeigu ta sistema yra sumontuota kokybiškai, jeigu name tie vamzdynai yra izoliuoti ir sistema yra subalansuota, ir per karšto vandens sistemą yra praleidžiamas reikalingas minimalus kiekis cirkuliacinio vandens kiekio, tai yra nustatyta, kad vienam butui per mėnesį yra suvartojama karšto vandens temperatūros palaikymui, cirkuliacijai apie 60-80 kWh šilumos. Tuo tarpu, kada namo vidaus sistemos yra netvarkingos, jos yra išbalansuotos, vamzdynai yra neužizoliuoti, tai tada to šilumos yra suvartojama daug daugiau, jinai yra perteklinė, jos tiek nereikia suvartoti ir dėl to gyventojai turi daug nepatogumų ir turi padidintus mokėjimus už to karšto vandens cirkuliacinę sistemą ir vonių šildytuvus.